Thor Gislason, Islandija. Ketvirtas teisėjas Gunnar Jonsson, Islandija. UEFA delegatas šios dienos varžybose Gabriel Weiss, Slovakija. Gerbiami žiūrovai, prašau atminkite, jog futbolo stadionuose nėra vietos rasizmui. Welcome everybody to our football stadium. Please remember, that in football there is no place. Ir Azerbaidžiano komanda išsiskiria iš kitų šios šalies klubų tuo, jog yra joje rungtyniauja labai daug vietinės futbolo mokyklos žaidėjų. Žaidėjai iš viso Azerbaidžiano, tačiau legionierių palyginti nėra daug. Šiuo metu 5 legionieriai atstovauja šiam klubui ir tai pakankamai nebūdingai yra Azerbaidžiano futbolui. Ten yra milžiniški, iš tiesų, įspūdingi biudžetai. Klubai turi galimybę kviestis labai aukšto meistriškumo žaidėjus, tačiau Karabach yra ta komanda, kuri pasitiki saviškiais ir todėl net 7 šios ekipos žaidėjai atstovauja šalies nacionaliniai rinktiniai, tarp jų ir nacionalinės rinktinės kapitonas. Tai abie jokios abejonės iš karto pasako, jog Karabach komandos lygis yra pakankamai aukštas ir ši komanda, kaip jau tu minėjai, Europoje yra įrodžiusi, jog gali žaisti pakankamai neblogai. Žinoma, laukia labai sunki išvyka į Azerbaidžiano bangos komandos. Tad, tarkim, net ir sužaidus lygiosiomis dar liktų labai didelis darbas prieš akis. Žvelgiant iš kitos pusės, komandų biudžetų skirtumas yra labai didelis. O meistriškumas, na, pamatysime aikštėje, tačiau bent jau ant popieriaus Karabach komanda yra stipresnė, tad aš manau, lygisos nebūtų prastas rezultatas. Žinoma, norisi pergalės, reikia tikėtis, jog banga neužsidarys savo baudos aikštelėje kovos ir dabar pirmoji standartinė situacija. Na ir kalbant apie bangos komandą, be jokios abejonės, reikėtų išskirti kelis žaidėjus. Vienas iš tų žaidėjų yra Andrius Lipskis, komandos kapitonas. Žaidėjas išties labai aukšto lygio. Šiuo metu kalbama, jo galbūt nėra pačios geriausios formos šis futbolininkas, tačiau būtent per jį vyksta didžioji komandos atakų dalis. Kiti žaidėjai, žinoma, Karolis Urbaitis, atstovaujantis Lietuvos U21 rinktiniai, kurioje atlieka pakankamai svarbu vaidmenį. Dar galbūt reikėtų išskirti, be jokios abejonės, ir Mantas Zelmiką, labiausiai patyręs komandos futbolininkas, vidurio gynėjas. Ir tikrai, jo indėlis šioje komandoje yra tiesiog milžiniškas. Mačio pradžios, žinoma, tai būtų didelė paspirtis bangos komandai ir matėme nuo vieną jo įvartį ir atstovaujant kitoms Lietuvos komandoms, kurios žaidė Europos frontuose. Sužaistos vos 3 minutės su Azerbaidžiano komando matome, jog stengiasi eiti į priekį nuo pat pradžių. Ši ekipa pakankamai techniška, daug techniškų žaidėjų ir rungtyniaujant ant tokios aikštės, ant dirbtinės dangos tą techniką pademonstruoti tikrai galima. Tad aš manau, bus įdomu žiūrėti futbolą, iš esmės jis turėtų būti pakankamai gražus. Azerbaidžiano komanda moka žaisti pažymę, dažniau ridena kamuolį pažymę, nei, tarkim, atlieka aukštus perdavimus. Ir technišką futbolą, aš manau, žiūrėti yra gražiau tiek mums ir tiek visiems čia susirinkusiems žiūrovams. Šventė ne tik žaidėjams, šventė ir patiems futbolininkams, žinoma, daugelis iš jų repetuoja tokio lygio varžybose, jiems ko gero jaudulys drebina kinkas, tačiau tai yra tikrai ne tas jaudulys, kad bijo tai varžovai, jie šiandien tikrai kaip Seattle pasvažovės, taip nebejoja ir šiandien tai mes duos gražų ir kada būtų, jie bus vertė aplodismentų. Ir bangos treneris Arminas Narbekovas vos ištraukus burtus ir kaip paaiškėjo, jog bangai teks kautis su Karabach ekipa pirmajame etape iš karto pasakė, jog varžovas yra labai stiprus, galbūt pats stipriausias iš visų įmanomų. Na, aš manau, tai tiesiog papildomas stimulas komandai įrodyti, jog ji gali žaisti tokio lygio futbolą. Gali kovoti ir su tokiamis komandomis kaip Karabach, nors Azerbaidžianas lyg ir nėra futbolo milžinas. Tačiau, kaip jau minėjau, ten dideli pinigai, ten geri žaidėjai, ten dideli stadionai. Tai daug ką pasako. Jis sakė, kad pirmasis įspūdis apie varžovą buvo tokia negrava,
žmogus. Sakoma, kad varžovas yra stipriausias iš tų, kurie buvo galimi bangos komandoje. Ir teko bendrauti su keliais bangos žaidėjais. O jie akcentavo tai, jog labai mėgsta vienu lietimu rungtyniauti Azerbaidžiano komandą. Ir kai jiems tai sekasi daryti, tada yra labai sunku gintis. Vienas perdomas, kitas perdomas, daug senelių. Ir gyniems tiesiog kartais yra sunku suspėti paskui varžovus. Ir bangos futbolininkai sakė, jog tai galėtų būti bėda. Ruošiasi banga, žinoma, šioms rungtynėms labai atsakingai, labai rimtai. O matote patys, savo ekranus jau yra paruošta tiek aikštė, tiek ir visa infrastruktūra, kuri atitinka visus UEFA reikalavimus. Tai džiugina. Dabar belieka tik vieno – pamatyti gerą futbolą. Priminsiu, jog banga galimybę rungtyniauti Europoje iškovojo Lietuvos futbolo federacijos taurės turnyre. Ten jį nesugebėjo užlipti ant nugalėtojų pakilos, po pratesimo finale nusileido 2-4. Panevežė ekranai, tačiau jau 12 minutę pirmavo 2-0 ir galiu pasakyti, jog tose rungtynėse varžovams nieko nenusileido, tad tiesiog pelnytai. Gavo šį šansą banga, pakeliui eliminavo daug pajėgių varžovų, vienas iš tokių, tarkim, Vilniaus Žalgiris. Na dabar žinoma, jau kitas lygis, kitas futbolas. Jie dar nėra žinoma tokios formos, kaip yra Gargždų banga. Gargždų banga yra pas darbinį, visą dieną vykonis. Ir Azerbaidžiano pirmenybės vyksta visiškai kitokių formatų, o nei Lietuvoje šiuo metu. Azerbaidžiano pirmenybės yra pasibaigusios ir, žinoma, tai yra tam tikras pliusas bangos komandai, kadangi banga yra pačiame A lygos įkarštė, žinoma, kur kas geresnės formos, bet jau teoriškai turėtų būti už varžovus. Tačiau, kaip jau minėjai, Karabach ekipa buvo Turkijoje, ten ruošiasi labai rimtai, tam skyrė tiek lėšų, tiek ir didelį dėmesį. Ir mes tiesiog matome, jog komanda atvažiavo čia nugalėti, jie turi tik tą vieną tikslą. Ir reikia tikėtis, jog tas pliusas, jog Lietuvoje šiuo metu vyksta čempionatas Azerbaidžiane, ne, galbūt bangai padės žengti tą žingsnį į priekį. Kol kas atrodo apylygis futbolo, žinoma, daugiau galbūt kamuolį kontroliuoja Azerbaidžiano komanda, tačiau tai kol kas nieko nereiškia, jeigu kontroliuoji kamuolį daugiau, dar nereiškia, kad nugalėsi. Ir banga, pasakysiu, yra tokia komanda, kuri pakankamai neblogai moka rungtyniauti antruoju numeriu. Kai didžiąją dalį rungtynių galbūt žaidi gynyboje, o kai reikia, nubėgi kelias kontratakas ir įmuši įvarčius. Bangai, toks žaidimo stilius, aš pasakyčiau, kartais yra išties parankus, o čia pavojinga situacija ir viskas gerai, kas gerai baigėsi. 17 numeris Vugaras Nadirovas dabar buvo atsidūręs atakos smaigalyje, smūgiavo į vartus, tačiau bangos gynėjai parodė, kad moka gintis, kaip tu Pauliu ir minėjai, ir dabar štai taip likvidavo pavojų ir ačiū Dievui, kol kas 0-0. Karabach ekipa apskritai žaidžia įdomų futbolą, dažnai keičia flangus, dažnai rungtyniauja ir per aikštės vidurį, tad susikoncentruoti tiesą vieną, tarkim, liniją, žaidžiant prie juos tikrai. Tai būtų milžiniška klaida, o dabar kampinis. Įžaidžia kampinį Agdamo Karabach ekipa. Šeštasis numeris komandos kapitonas Rašadas Sadygovas. Ir štai čia pavojaus nesukelia Pauliui Pociui. Kamuolys jo rankose ir dabar Gargždų banga gali surengti greitą ataką. Kraštų spurtuoja 55-asis numeris Marijanas Horužis į centrą. Keičiama atakos kryptis. Ir ramiai žaidžia Gargždų banga. Niekur neskuba. Galbūt laukia varžovų klaidų. Puikiai supranta, jog dabar per galvą, per kaklą lėkti į priekį tikrai tai gali paskui kainuoti labai daug. Vienas prieš du žaidėjus nepakariausi. Tačiau išsaugo kamuolį banga. Perdavimas atgal. Čia Deividas Padaigis į priekį ir Karolis Urbaitis griūna baudos aikštelėje. Pražangos nėra. Na, už tokius kontaktus 11 metrų baudiniai Europos lygoje tikrai neturėtų būti skiriami.
Nors žinoma, jeigu būtų skiriami, ko gero, Pauliu, nei tu, nei aš nenuliūstume. Tikrai nesupiktume, tačiau žiūrint per tą objektyvę prizmę, reikia pripažinti, jog arbitras pasielgė, žinoma, visiškai teisingai. Jau minėjau, kaip Gargždų banga pateko į Europos lygą, kalbant apie Karabach ekipą. Ši komanda tiek praėjusį sezoną, tiek ir dar metais anksčiau iškovojo trečią vietą Azerbaidžiano pirmenybėse, iškovojo bronzos medalius, bei žinoma, automatiškai kelialapį į Europą. Šios komandos tikslai ir šiais metais yra pakankamai nemaži, teko skaityti. Rusų spaudoje jo komanda tikisi nukeliauti iki trečiojo, bent jau kvalifikacinio etapo ir šios poros nugalėtojo. Kitame etape laukia galbūt bent jau teoriškai silpnesnis varžovas iš Farerų salų. Tačiau kaip reikia žaisti, kad su Farerais reikia kovoti ir reikia atiduoti visas jėgas, mes taip pat jau nekartą įsitikinome, ar ne taip? Taip, Pauliu, kaip sakoma, šiuo metu futbolą žaisti moka visas pasaulis, futbolą moka žaisti visi. Na ir ko gero nereikėtų tikėtis lengvos dvikovos ir su Farerų salų komanda, šios dvikovos nugalėtojai. Ir tikėkime, kad tos dvikovos nugalėtojas bus šių rungtynių aikštės šeimininkas Gargždų banga. Ir Arminas Narbegovas, Gargždų ekipos treneris, prieš šios rungtynės, o kaip vieną iš tikslų iškėlė tai, jog nebūtų praleistas įvartis. Tačiau šis tikslas bus labai sunkiai gyvendinamas, kadangi Karabach ekipa, bent jau Azerbaidžiano pirmenybėse, praėjusį sezoną įmušė net 41 įvartį ir tai yra antras geriausias statistinis rodiklis visoje lygoje. Kitas dalykas, ši ekipa turi ir rezultatyviausią. Azerbaidžiano čempionato futbolininką Georgi Adamija, jis yra startinėje sudėtyje 77 numeris. Na ir įdomu bus pasižiūrėti, ką gali šis žaidėjas, teko girdėti, jog jo domėsi ir pajėgios Europos komandos. Žinoma, jis taip pat sieks rodyti, jog yra vertas rungtyniauti. Vienas labiausiai patyrusių žaidėjų yra šis futbolininkas, vienas vyriausių 1981 metais gimęs futbolininkas, startinėje sudėtyje toks futbolininkas yra dar vienas, tai yra 24 numeris Admiras Teli, o ant atsarginių žaidėjų suolo yra tų futbolininkai gimę 1980 metais, tai yra Farhadas Velievas ir Eminas Imanalievas. Tolimas perdavimas tikintis, jo komandos draugas suskaups prie kamulio, tačiau kamuolys atsiduria Bojano Pavlovičiaus rankose, serbų vartininkas yra rungtyniavęs ir tokioje komandoje kaip Red Star, pakankamai neblogo lygio futbolininkas patyręs. O šie aplodismentai skiriami bangos futbolininkams, matosi, kad dega tiesiog nori žaisti šios ekipos žaidėjai ir bravo jiems už tai. Iš tikrųjų, bravo bangai per pirmasis minutės, tikrai jie nusipelno aplodismentų kol kas. Galbūt būtų galima pasakyti taip, kad banga per daug neskuba į ataką, na, o Karabachas nieko tokio padaryti negali, nes Gargždų banga ginasi labai sėkmingai. Na ir matos, jog žaidžiamas pakankamai atsargus futbolas, tačiau negalima leisti išsibėgėti varžovams. Štai dabar, 18 numeris Igoras Gurbanovas atakos maigalyje, jis ties galinė linija, su juo kovoja lietuviai ir kovoja sėkmingai, tačiau vėl kamuolys Azerbaidžiano komandos. Ir azerbaidžiniečiai tiesiog pademonstravo, jog kiekviename epizode reikia kautis į galą, atrodė, kamuolys jau paliks aikštės ribas, tačiau žaidėjas spurtavo, sugebėjo pasiekti kamuolį, bei išsaugojo galimybę savo ekipai tęsti ataką. Dabar nuo pat pradžių pradės savo ataką Azerbaidžiano komanda, nuo aikštės vidurio atrodo visi buvo dabar bangos futbolininkai savo aikštės pusėje. Tai ko gero geriausiai iliustruoja Gargždų bangos pasirinktą taktiką, tačiau žinoma, nėra kur skubėti ir nėra ko pulti kaip akis išdegus ir po to praleisti į vartį. Geriau atsitraukti ir tada tikėtis kontratakuoti, na ir žinoma, išlaukti savo šanso ir tiesiog parodyti, kas čia yra šių rungtynių šeimininkas. Ir pakankamai gražiai rungtynioje Karabach ekipa. Daug perdavimų prieš pradedant atakas žaidėjai išlaukia, kol vienas ar kitas žaidėjas įkirtinės į baudos aikštelę ir tada bando atlikti perdavimus. Išsaugo kamuolį banga. Marijanas Horužis taip pat vienas labiau patyrusių futbolininkų. Na, jis ir Irmantas Zelmikas yra labiausiai patyrę Vilkai Gargždų komandoje. Iš esmės, banga yra labai jauna komanda, tačiau kiekvienoje jaunoje ekipoje reikia bent vieno kelių
labiau patyrusių žaidėjų, iš kurių jaunimas tiesiog galėtų mokytis. Tiek aikštėje, tiek per treniruotes, tiek ir galbūt kaip reikėtų elgtis už aikštės ribų. Ir kiek teko matyti Gargždų Bangos rungtynių, tai ir Mantas Zelminkas rungtyniaudamas gynybos širdyje dažnai duoda nurodymus komandos draugams, kur bėgti, ką daryti, nes jis, žinoma, patirties turi daugiausiai, žaidęs ne vienoje aukšto lygio komandoje ir jis čia yra neabejotinos komandos lyderis gynyboje ir ne vienas komandos lyderių pačioje Bangos komandoje. Na, prieš šias rungtynės, paskutinį mačą. Banga A lygoje žaidė su Vilniaus Žalgiriu ir jie prieš tai komandą skynė pergalės, tai Žalgiris vis tik išsivežė visus tris taškus. Iš Gargždų rezultatas 1-0. Minimali pergalė, pergalingai vartį pelnė Arminas Vaskela. Tose rungtynėse Gargždų komanda žaidė pakankamai neblogai. Sakyčiau, netgi turėjo galbūt teritorinį pranašumą, tačiau viena proga, vienas įvartis. Ir tiek. Čia vėl gana sėkmingai rungtyniauja Bangos. Komanda neleidžia atsikvėpti Azerbaidžiano Agdamo Karabach. Ir tačiau dabar azerbaidžaniečiai štai taip spurtuoja komandos kapitonas. Smūgiuoja į vartus šeštasis numeris Rašadas Adigovas. Štai tokia Azerbaidžiano komandos ataka ir 0-1. Rimta paraiška. Dėl vietos kitame etape tiesiog pateikė dabar Azerbaidžiano komanda. Vienas futbolininkas įveikė gal 30 metrų, nei vienas Bangos žaidėjas nesugebėjo nieko padaryti jam, pagavęs greitį, pamatė galimybę, pamatė erdvę smūgiuoti į vartus, smūgiavo taip, jog vartininkas Paulius Pocis nieko padaryti nebegalėjo ir rezultatas 1-0 priekė Karabach. 16 žaidimo minutė. Rezultatas 1-0, Agdamo Karabacho komandos naudai. Į vartimus 6 numeris Rašad Sagido. Goal scored by Karabach team, player number 6, Rašad Sagidov. Beje, teko kalbėti su Azerbaidžiano komandos atstovais ir jie sakė, kad, kaip ir matome, aikštės komandos paraiškoje yra du žaidėjai tokiais pat vardais ir pavardėmis, tai yra Rašadas Adigovas, šeštasis numeris, kuris ką tik pelnė įvartį, ir 14 numeris Rašadas Adigovas, bet, kaip teigia Azerbaidžiano komandos atstovai, 14 numeris yra Rašadas Atichovas. Na ir įvarčio autorius yra ir nacionalinės rinktinės kapitonas, bei labai įdomus faktorius čia žaidėjo karjeroje, kol jis buvo traumuotas prieš kelis metus, negalėjo žaisti futbolo, tačiau galėjo žaisti Lietuvoje taip mylimą krepšinį. Ir rungtyniavo jis, kaip supratau, antroje šalies lygoje, tad pakankamai aukštis lygis, universalus sportininkas. Na, kaip ir sakoma, Pauliu, kad sportininkai gali žaisti bet ką ir gali prisitaikyti prie bet kokio sporto. Tiesa, kaip krepšininkas, neįtin didelis, 1,81 m ūgio. Ko gero, giminingos pozicijos yra tiek futbole, tiek krepšinėje. Galbūt krepšinėje yra žaidėjas. Čia, kaip matome, irgi yra atakų dirigentas, žaidžia vidurio saugu ir kuria atakas vieną po kitos. Ir ko gero, jis turi daugiausiai kamuolį šiandien savo rankose ir dažniausiai jis kuria atakas Azerbaidžiano komandai. Ir pakankamai nemažo atakų dalį rengia būtent aikštės vidurį Bangos komandą. Čia be jokios abejonės pražanga, pavojinga standartinė situacija ir tiesiog reikia pabandyti išpešti maksimumą iš tai šio epizodo. Dabar vėl Andrius Lipskis prie kamuolio, komandos lyderis ir šiandien ryšintis komandos kapitono raištį. Galima bandyti smūgiuoti į vartus iš tokio atstumo. Tiesa, manau, jog kur kas realesnis atrodo variantas, jog kamuolys tiesiog bus pasiūstas į baudos aikštelę, tikintis, jog kažkuris futbolininkas ten dėl jo pakovos ir galbūt nukreips į vartų tinklą. Aplodismentai jau dabar Andrius Lipskis kelia kamuolį, štai toks atrodo, čia buvo smūgis ir smūgis dėja netikslus. Na, tikrai ne pats sėkmingiausias bandymas pasiūsti kamuolį į vartus, atodusis čia Gargždų miesto stadiono tribūnose. Tačiau aš tikiu, jog tokių situacijų dar bus, galbūt bus ir geresnių situacijų. Tiesiog svarbiausia dabar nepalūžti, praleidus tą vieną įvartį. Žinoma, situacija jau yra kur kas sudėtingesnė nei rungtynių pradžioje, kadangi praleistas įvartis namuose, žinoma, duoda dar papildomą pranašumą. Ir matosi, jog pakankamai ramus yra Karabach futbolininkai. Kol kas juos viskas tenkina, sužaistos 20 maždaug minučių. Rezultatas 1-0, žaidimas taip pat. Sakyčiau, toks pakankamai ramus, tačiau kartais varžovai pabėga į priekį ir matėme, vienoje iš tokių situacijų sugebėjo įmušti pakankamai gražų įvartį.
Nežinoma, Karabakas žaidžia išvykoje ir jiems nėra kur pulti. Štai taip, viena kontrataka buvo 16 minutė. Rašadas Sadigovas išvedė savo komandą į vartus, išvedė savo komandą į priekį ir dabar vėl. Azerbaidžiano komanda nepuola į priekį ir laukia štai tokių momentų kaip ir dabar. Vat, bandė kontratakuoti 20-asis numeris Nedirimas Nedzipi ir toliau. Vat, 6-asis numeris Rašadas Sadigovas su kamuoliu ir kontroliuoja kamuolį Azerbaidžiano ekipa. Na, no, Nedzipi yra goliai, yra du žaidėjai. Karabacho komanda iš Albanijos. Pakankamai aukšto meistriškumo futbolininkai buvo atstovauja Albanijos rinktiniai, bei ten taip pat atlieka pakankamai nemažą vaidmenį. Pauliu, ko gero, kaip matome iš pavardžių ir iš to, ką tu mini, tai Azerbaidžiano komanda Karabach tikrai yra stipri ir tas 0-1, ko gero, yra pateisinamas, tačiau tikėkime, kad rezultatas pasikeis. Visada, kaip sakoma, viltis miršta paskutinė, tad belieka tikėtis ir kol kas aš galiu pasakyti tiek, jog banga stengiasi, banga daro tai, ką gali. Žinoma, komandos žaidėjai, individualus meistriškumas, tai yra žemesnis nei varžovų. Dabar Mikas Kura nesusistabdo kamuolio, dėje jis buvo likęs visiškai laisvas kairiajame krašte. Sakyčiau, jog reikėjo perdavimą atlikti šiek tiek anksčiau. Lipskis galva siunčia kamuolį atgal, čia Mikas Kura praranda kamuolį Gargždiškiai, vėl jis susigražina. Atkakli kova kol kas. Ir Mantas Zelmikas, Marijanas Kurūžis. Karabach komanda labai sėkmingai ginasi kol kas. Atrodo, taip sėkmingai žaidėjai išsidėsti, jog banga nors ir kontroliuoja tą kamuolį, atlieka perdavimus vieni kitiems žaidėjai, tačiau taip ir nesugeba priartėti prie baudos aikštelės, net per žingsnį kartą. Buvo keletas situacijų, tačiau iš esmės labai disciplinuota. Atrodo Karabach ekipa ir kaip jau tu minėjai, tai yra aukšto lygio klubas. Daug ką pasako vien tai, jog ši komanda praėjusį sezoną sugebėjo Europos lygoje iš tolimesnės kovos eliminuoti vieną pajėgiausių Lenkijos klubų Krokuvos Vislą. Tačiau, Pauliau, jeigu iškirptumėm tą ataką, kai buvo įmuštas įvartis, ko gero, banga tikrai nusipelno aplodismentų ir daugiau nieko pavojingo nebuvo. Buvo tiesa viena ataka, tačiau sėkmingai sužaidė Gargždų bangos gynėjai ir daugiau tokių didesnių pavojų nebuvo sukurta. Ir Gargždų banga tikrai rungtyniauja pagirtinai. Na, tiesiog nereikėjo toje situacijoje leisti įsibėgėti futbolininkui. Kaip jau minėjau, tai yra techniška komanda, o pagavęs greitį žaidėjas, žinoma, yra kur kas pavojingesnis, kadangi tu, jei esi gynyboje, tu dažniausiai vis tiek stovi vietoje, tarkim, o žaidėjas prieš tave jau yra pagavęs greitį ir tau iš esmės lieka tik tai vienas variantas prasižengti. Būdu. Aš šiuo atveju banga nesurizikavo ir tai kainavo įvartį. Dabar standartinė situacija siunčiamas kamuolys į baudos aikštelę. Ir aikštės šeimininkai sėkmingai ginasi. Ir gražins kamuolį į žaidimą Mikas Kura, vienas aktyvesnių bangos komandos žaidėjų. Šiose rungtynėse nemaža. Na, darbo dalį centre atlieka ir Sergė Tatjefangas. Vienas iš dviejų komandos legionierių. Dvidešimtasis numeris Nedirimas Nedzipi su kamuoliu ir dabar jau jis Gargždų bangos. Nu, atsakomosios rungtynės įvyks Liepos 7 dieną, tad jau po savaitės. Žinoma, jos bus žaidžiamos Azerbaidžiane, tačiau ne Kalnų Karabache dėl įtemptos situacijos tenai, o sostinėje Baku. Mikas Kura, kairėjame krašte, kaip ir tu minėjai, aktyvus. Mikas Kura perdavimas į baudos aikštelę ir čia apsigina Azerbaidžiano komanda, vėl Kura Porūžis. Kairėjame krašte, jo perdavimas į baudos aikštelę ir čia perdavimas labai nesėkmingas, tačiau situacija nebuvo pati lengviausia. Ir atrodo uždirbo kampinį, vis tik Marijanas Porūžis, aplodismentai Gargždų bangos komandai, Andrius Lipskis neskuba kelti kampinio. Na, žinoma, standartinės situacijos turėtų būti vienas iš bangos ar kliukų. Kadangi matome pozicinėme žaidime, Azerbaidžiano ekipa tikrai atrodo geriau. Standartinės situacijos yra tokios, kad kamuolį atšokus ten, kur reikia, tu tiesiog gali pakišti, tarkim, galvą ir įmušti įvartį. Pažiūrėsime, kaip viskas baigsis dabar. Baudos aikštelėje yra ir Mantas Zelmikas, ir Andrejus Usačiovas, aukšti gynėjai ir
Perdavimas link 13 numerio Manto Gudausko. Tačiau jam nepavyko kovoti su varžovu ir dėja, iš šios situacijos nepavyko nieko palankesnio sukurti, tačiau Gargždų Banga ir toliau kontroliuoja kamuolį, o tai suteikia mums šiek tiek vilties, kad būtent po šios atakos bus sužaista sėkmingai. Dar viena bangos ataka. Ir vėl per aikštės vidurį bando žaisti aikštės šeimininkai. Vienas, du, trys, keturi perdavimai. Atsidengęs žaidėjas krašte, dėja nuvilė techniką, nepavyksta susistabdyti kamulio. Ir su jo žinoma ir vėl. Azerbaidžiano trečios vietos laimėtojai. Na ir reikėtų paminėti Gargždų Bangos remėjus ir tie, kas padeda mums stebėti šią transliaciją, be kurių šios transliacijos nebūtų, tai yra Neo Group, Fortis Energy, Litana ir žinoma, dėkojame ir kitiems remėjams. Be remėjų nebūtų futbolo, toks jau tas pasaulis. Ir žinoma, pergaliu tikėkimės, kad tas rezultatas 0-1 dar nieko nereiškia ir Gargždų Banga galiausiai rezultatą išlygins, na ir po to reikia tikėtis, kad bus įmuštas įvartis, na ir dabar, čia, štai toks. Spurtas 25-asis numeris Kalebas Ekvegbo, jis spurtavo ir iškart aplodismentai jam. Iškart čia Gargždų miesto stadionas visas pakyla ant kojų, sudreba visos tribūnos, vos tik pavojingesnė ataka, žinoma aplodismentai visiems esantiems čia. Jie nusipelno pagirų ir apskritai Gargždai yra tas miestas, kuris myli futbolą. Tas miestas, kuriame visada galima girdėti, kas laimės Gargždų Banga. Ar tiesiog visos upės gilios minėje giliausia, yra daug komandų, bet banga geriausia, kaip sako čia sirgaliai. O dabar pavojingas žaidimas prieš Maksimą Medvedevą. Tačiau panašu, jo rungtynių arbitras šį kartą Gargždų ekipos futbolininkas irgi atėjo neįspės, turiu menyje geltoną kortelę, tiesiog žodinis įspėjimas skiriamas šiam žaidėjui, žaidė tiesiog koja į varžovą. Laimė, jokių traumų kol kas nėra. Ir tikėkime, žinoma, kad jų ir nebus. Karolis Rubaitis štai čia žaidžia labai pagirtinai. Perima kamuolį kaip iš vaiko saldainiai. Na, jaunas, tačiau beigas abejonės labai talentingas, labai perspektyvus futbolininkas yra Karolis Rubaitis, gimęs 90-aisiais metais. Jis įtvirtinęs beigas abejonės Gargždų ekipos startinėje sudėtyje ir, sakyčiau, jis čia atlieka pakankamai svarbų vaidmenį. Jo pozicijoje jis yra stabilus numeris vienas. Tačiau pavojinga situacija, perdavimas arčiau vartų. Laimiai, jo kamuolys praskrėjo pro varžovo kojas, tačiau taip apmaudžiai klysti gynyboje tikrai negalima, nes anksčiau ar vėliau tiesiog prisižais. Atakos smaigalyje atrodo buvo atsidūręs 18-asis, taip, 18-asis numeris Ilgaras Gurbanovas, perdavimas buvo skirtas jam ir jam pritrūko, kaip sako, futbolininkai tiesiog uždaryti perdavimą. O Georgija Adamija parodė, jog neveltui yra tas žaidėjas, kuris moka, mušti įvarčius, kuris moka atlikti perdavimus, jau minėjau. Jis rezultatyviausias praėjusio Azerbaidžiano čempionato futbolininkas ir kovodamas iki galo sugebėjo perimti kamuolį bei pradėti labai pavojingą ataką. Štai taip, kartais blykstelė Azerbaidžiano komanda, reikėtų numalšinti tokius blykstelėjimus ir kad tokių būtų mažiau ir žinoma, tokių būtų daugiau kitoje aikštės pusėje. Ir atrodo tos situacijos lyg perkūnas iš giedro dangaus, lyg ir kontroliuojam kamuolį, lyg ir žaidimas ramus. Aikštės viduryje ir staiga tokios apmaudžios klaidos, kurios varžovams suteikia progas, kurių tikrai neturėtų būti. Pauliu, prisiminkime ir tą patį įvartį, atrodo įvartis, ko gero iš niekur, kontratakas, smūgis iš toli ir Pauliui Pociui beliko ištraukti kamuolį iš savų įvartų tinklo. Neblogą futbolą demonstruoja varžovai labai. Ramiai rungtyniauja Karabakas, matosi, žaidėjai yra labai užtikrinti savo jėgomis. Be jokios abejonės, jie yra šios poros favoritai, labai akivaizdus favoritai. Tai galime perskaityti visur, spaudoje, dar kitur, tačiau aš manau, kur kas svarbiau yra tai, kas vyksta, o ne tai, ką rašo spauda. O čia nuošalyje. Bugaras Nadirovas atsiduria nuošalyje, 17-asis komandos numeris. Kamuolys atitenka Gargždų Bangos futbolininkams Paulius Pocius, neskubėdamas atrodo pasidės kamuolį ant žaliosios vėjos ir smūgiuos kamuolį į priekį.
Karabach komanda yra kur kas labiau patyrusi už bangą, kalbu apie žaidėjų amžiaus vidurkį. Sakyčiau, dauguma šios ekipos žaidėjų yra pačiame, jeigu žaidėjime 24-25 metų. A tai yra tas laikas, kai tu lyg ir jau turi kažkokios aukšto futbolo patirties, a lyg ir keliauji aukštesnį lygį. Tokia tarpinė stotelė, kai dar kažką nori įrodyti ir tokie žaidėjai labai dažnai duoda tikrai daug naudos komandai. Na ir dabar vėl kampinis Marijanas Horužis. Kels šį kampinį, na ir iškart vos tik pavojingesnė ataka ir čia sukruta visas Gargždų stadionas, žinoma, aplodismentai ir ištikimiausias ir galiams, o čia Marijanas Horužis kelia kamuolį į baudos aikštelę ir atrodo kamuolys palieka aikštę smūgio metu. Man gaila, jog po tokių standartų kol kas nepavyksta suregsti nieko pavojingesnio, net aštresnių epizodų. Na, kad ir dabar, dar vienas puikus pavyzdys, kai išlik ir neblogos situacijos, kamuolys tiesiog, na, kaip ant lėkštutės, atiduodamas varžovams. Taip, Pauliau, Gargždų banga turi aukštų futbolininkų, kurie gali nukreipti kamuolį vartus galvą po standartinių situacijų. Ko gero, iš tokių aukštesnių, ko gero, reikėtų paminėti ir tą patį Irmantą Zelmiką, taip pat gynėjo Andrėjų Usačiovą. Aukšti žaidėjai turi savų privalumų ir savų minusų. Tarkim, gynėjas, vidurio gynėjas, kaip tarkim ir Mantas Zelmikas, jis puikiai kovojo antrame aukšte, tačiau jie prieš jį. O rungtyniauja tokie techniški ir mažesni žaidėjai. O kaip Azerbaidžiano komanda, tada kartais tam tikrose situacijose galbūt netgi rungtyniauti yra dar sunkiau, nes esi, na, tarkim ir Mantas Zelmikas yra lėtesnis nei varžovo ekipos poliai. Ir fiziškai yra pakankamai neblogai pasiruošusi Karabach ekipa, matome, jog grinai. O situacijose, kai tiesiog reikia greičio, Karabach ekipa dažnai pranoksta mūsų futbolininkus. Dabar vėl kamuolį kontroliuoja šeštasis numeris Rašadas Edigovas. Jis vieną kartą šiandien jau nubaudė bangos futbolininkus ir atrodo plačiai rungtyniauja šis futbolininkas. Taip pat šiame aikštės viduryje, tai arčiau vartų. Na, o dabar Azerbaidžiano ataka ir dar vienas kampinis. Tik ką matėme kampinį prie varžovų ekipos vartų, dabar kampinis jau prie mūsų vartų ir galėsime palyginti, kuriegi komandai, kur kas geriau pavyksta atlikti štai tokias standartinės padėtis. Tikėsim. Niekur neskuba svečiai, ramiai. Žaidėjas prieina prie kamulio, puikiai supranta, jog tiesiog nėra prasmės niekur skubėti, kol kas rezultatas tenkina, žaidimas taipogi, tad forsuoti įvykių. Galbūt net apsivartis. Na ir štai čia, ko gero, Pauliu, komentarų nelabai gali būti. Ar tai galima pavadinti namų darbais, ko gero sudėtinga, nes smūgis tiesiog buvo, bent jau man pasirodė, kad buvo perdavimas į baudos aikštelę. Kamuolys nusipjovė, kai futbolininkai sako tiesiai į vartus. Ir 17-asis numeris Vugaras Nadirovas džiugauja, sveikinasi su komandos treneriais. Įvartis tikrai fantastiškas, įvartis tikrai gražus. O galime diskutuoti, ar tai buvo smūgis, ar tai buvo perdavimas. Manau, tai nieko iš esmės nekeičia. Esmė yra tokia, rezultatas 0-2. Įmuštas įvartis, įmuštas reto grožį įvartis ir situacija. Labai ir labai komplikuojasi, kadangi dar net nesibaigė pirmųjų rungtynių pirmasis kėlinys. Labai apmaudus įvarčiai. Pirmasis po kontratakos, antrasis po štai taip įžaisto kampinio. 0-2, tačiau 0-2, ko gero, nėra dar toks rezultatas, kuris laidotų visas Gargždų bangos viltis. Na, belieka pasimokyti iš padarytų klaidų. Bangos komanda jauna, žaidėjom tai puikiai patirtis daugelį. Komandos futbolininkų tai yra apskritai pirmoji patirtis tokio lygio rungtynėse. Dar bus atsakomasis mačas Baku. Na ir pamatysime, ar bangos komandos sugebės pademonstruoti charakterį. Kad žaidėjai stengiasi, tai matos. Tačiau meistriškumas Karabach ekipos taip pat akivaizdus. Vienas įvartis gražuolis, antras įvartis gražuolis ir 2-0. Ir darykti ką nori, tiesiog yra kaip yra. Žinoma, 2-0, geras rezultatas Azerbaidžiano komandai, įvarčių nepraleista, pelnyti 2 įvarčiai ir su tokiu bagažu važiuoti kitą savaitę namo, ko gero, yra daug geriau, negu tarkim pralaimėjimas, ar tarkim tas pats rezultatas 1-0 ar 2-1. Ir kokią norėtum sužinoti naujieną, Gedriau, gerą ar blogą? Pirmiausia, ko gero, pradėkim nuo geros.
mane asmeniškai labai džiugino, jog Bangos ekipos ir gali, nors komanda pralaimi, išties girdisi, palaiko komandą. Aš manau, tai yra gerai. O kokia yra blogoji? 0-2. Štai taip, tikrai aplodismentų gali susilaukti Gargždų Bangos ir gali, tiek sėdintis čia pagrindinėje tribūnoje, tiek ištikimiausius ir gali vadinami ultromis. Ten jie su tiek su Gargždų Bangos vėliavomis, tiek su Lietuvos vėliavomis ir naudojasi tą progą, kad čia Gargžduose žaidžia komanda, kuri atstovauja ne tik Gargždus, bet ir visą Lietuvą. Teko girdėti ir ant kalno mūro joje lietuviai, tikrai aplodismentai gargždiškiams. Ir tikėsimės, kad tos dainos dar labiau uždegs Gargždų komandos futbolininkus, nors jie ir taip negalima sakyti, kad rungtyniauja blogai, tačiau jiems seksis dar geriau. Ir tas rezultatas 0-2 nebebus toks baisus, galbūt pavirsi 1-2. Ir dar viena gali būti pavojinga situacija. Išsaugo kamuolį svečiai. Tačiau padvigubina gynybą. Šeimininkai sugeba tą kamuolį atimti, bei bando vėl per aikštės vidurį pradėti savo išpuolį. Marijanas Horužis, atgal Andrejus Ačiovai, šis Andriui Lipskiui. Man asmeniškai labai patinka vienas žaidimo komponentas Karabach ekipoje. Tarkim, jei šį ekipą naudoja presingą, spaudžia tave. Eina visi žaidėjai į kitą aikštės pusę ir presinguoja. A vienas žaidėjas nelaksti ir vėl tai neikvoja jėgų. Ir maždaug 10 minučių lieka iki pirmojo kėlinio pabaigos. Žinoma, tie du įvarčiai galbūt, žinoma, tai yra blogai. Ir pažvelgius iš kitos pusės taipogi. Atrodo, jog dabar Azerbaidžiano komandai lyg ir nieko nereikia, jie žais ramiai, neįsipriekia ir galbūt nebepamatysime to gražaus techniško futbolo. Dabar praranda kamuolį Andrius Lipskis. Vėl komandos kapitonas Azerbaidžiano komandos. Kapitonas Rašadas Adigovas buvo su kamuoliu, tačiau čia banga, Mikas Kūra kairiuoju kraštu, perdavimas į baudos aikštelę. Perdavimas ten, kur buvo tik azerbaidžaniečiai. Ir Mikas Kūra viską darė teisingai. Apskritai, ataka lyg iš natų truko tiesiog tokios vienos smulkmenos, kad nors vienas bangos žaidėjas būtų buvęs. Tenais, kur atsidūrė kamuolys. Deja, nei vieno žaidėjo ten nebuvo, ir ataka tiesiog baigėsi be jokių apčiopiamų rezultatų. Labai mažai kol kas dešinį atakos kraštą naudoja banga, pradėdama savo komandos atakas. Dažniausiai arba Mikas Kūra kairėje, arba žaidimas aikštės viduriu. Jungiasi į atakas ir 55-asis numeris, vienas labiausiai patyrusių žaidėjų, kaip tu ir minėjai, Pauliau, tai yra Marijanas Horužis. Jis rungtyniauja taip pat kairėjame krašte ir sudaro kairėjo krašto porą kartu su Miku Kūra. Pavojinga situacija. Galimybė smūgiuoti. Renkamasis štai toks sprendimas. Na, kad jau šis žaidėjas nėra savanaudis, tai tikrai. Šioje situacijoje galima buvo smūgiuoti į vartus, pasirinktas kitoks atakos tiesinys ir bangai. Štai toks scenarijus, žinoma, yra geras. Smūgis į vartus, ko gero, būtų logiškiausias sprendimas, tačiau belieka džiaugtis tokiu varžovų sprendimu. Na, dažnai sakoma, jog jeigu smūgiuoji, turi smūgiuoti iš karto, jeigu sudvėjoji, dažniausiai gaunasi visiškai nelogiškas sprendimas, o čia pavojinga situacija. Susitvarko kamuolį, atmeta ir koks smūgis. 14-asis numeris Rašadas Adikovas smūgiavo į vartus ir pataikė į vieną iš Gargždų Bangos gynėjų. Atrodo, iš žvilgsnio tiesiog supranta vienas kitą. Karabach ekipos žaidėjai. Norėtųsi, jog tai būtų ir Bangos ekipoje. Deja, stokoja susižaidimo šį komandą. Ir bent jau šiame žaidimo komponente taipogi pranašumą tikrai turi varžovą. Na, įdomu yra tai, kad, kaip ir minėjome, Azerbaidžiano sezonas dar nėra prasidėjęs, tačiau jau labai gerai susižaidusi yra Azerbaidžiano komanda. Iš karto kyla klausimas, tai kas bus, kai prasidės tas sezonas? Tačiau, žinoma, Azerbaidžiano komanda yra išlaikiusi komandos brandulį, ilgai rungtyniauja visi šie futbolininkai kartu, prisijungia nedaug naujokų ir jie jau žino vienas kitą iš pusę žodžio. Ir man labai patiko, kaip komandos treneris Gurbanas Gurbanovas sakė. Mano futbolo koncepcija yra tokia, jog esmė yra išlaikyti vieną, du, tris galbūt metus komandos brandolį ir pakeisti po vieną, po du žaidėjus po truputį, o ne kiekvieną sezoną keisti pusę komandos. Ir tarkim, jeigu pažiūrime į Karabach ekipos sudėtį dabar ir kokia ta sudėtis buvo besibaigiant čempionatui, pokytis yra vos vienas. Vos vienas naujas žaidėjas, o bei keli žaidėjai yra parduodamų žaidėjų sąraše.
tad iš esmės ne tik brandulys, tačiau vos ne visas startinis vienuoliktukas yra išlikęs toks pats, žaidėjai supranta vienas kitą ir tai komandai yra labai didelis pliusas. Penktasis numeris Maksimas Medvedevas siunčia kamuolį į priekį, čia pražanga fiksuoja rungtynių arbitrai. Beje, šiandien rungtynių arbitrai yra iš Islandijos, tai yra Tortvaldas Arnasonas yra pagrindinis rungtynių teisėjas ir jo asistentai Frostis Vidaras Gunarsonas ir Askelas Toras Gislasonas. Na, iš kito pasaulio krašto. Teko keliauti jiems štai čia į Gargždus ir kol kas arbitrai su savo užduotimis tvarkosi tikrai nepriekaištingai, pretenzijų jiems nemanau, kad turi nors vieną komandą. Matėme kelias užfiksuotas pražangas, tačiau jos buvo ir dabar. Štai čia nuošalės nėra, 18-asis numeris Igaras Gurbanovas buvo atsidūręs atakos smaigalyje, štai čia griebėsi už galvos kai kurie čia Gargždų miesto stadione susirinkę sirgaliai, tačiau laimė viskas baigėsi gerai, tačiau ir vėl praranda kamuolį banga. 18-asis numeris Ilgaras Gurbanovas aktyvus šiandien šis futbolininkas. Ir labai kovingai rungtyniauja Azerbaidžano ekipa. Matėme vos užsnūstą. Vienas ar kitas bangos žaidėjas iš karto prie jo keli varžovai bando atimti kamuolį ir pakankamai dažnai jiems tai ir pavyksta. Ką, Pauliu, galėtum išskirti iš Azerbaidžano ir bangos komandų? Kalbant apie Karabachą, išskirčiau visą komandą. Man patinka, kaip šie ekipa žaidžia, kaip futbolininkai jaučia vienas kitą. Tiek atakuojančio plano žaidėjai puikiai vykdo visas savo funkcijas, tiek ir tie, kurie darbuojasi gynyboje, kaip jau minėjau. Prošvaišių bangai suregsti sėkmingas pozicinės atakas praktiškai net nebuvo pirmajame kelinėje ir tai yra tik gynybos nuopelnas. Kalbant apie bangos ekipą, iš karto išsiskiria Andrius Lipskis, Mikas Kūra, galbūt sakyčiau Karolis Urbaitis. Beis ir Geta Tefangas. Tai būtų keturi žaidėjai, kuriuos aš išskirčiau iš bangos ekipos. Jie galbūt žaidžia šiek tiek aktyviau nei jų komandos draugų. Tačiau, kad jie būtų visą galvą geresni, taip pat tikrai nėra. Na, ko gero, Pauliu, sutiksi, kad vieną geriausių įspūdžių palieka šeštasis numeris, kuris jau pelnė įvartį, Rašadas Adigovas. Didžioji dalis atako organizuojama būtent per jį. Štai taip, jisai ties aikštės viduriu, ties varžovo baudos aikštelė. Laksto ir ties kairuoju, ties dešiniuoju kraštu, visur pilna jo ir jis. Ir atrodo tikrasis komandos lyderis, neveltų ir ryšį ir kapitono raištį. Ir pasirodo medicinos brigada aikštėje. Žaidėjai panašu, jog reikia nedidelės pagalbos, galimybę atsikvėpti futbolininkams, atsigaivinti išgeriant šiek tiek vandens. Bei medicinos personalui palikus aikštė bus atliekama pavojinga standartinė situacija. Na labai, reikia tikėtis, jog jį nesibaigs įvarčių, nes žinoma 0-3, al tai jau būtų apskritai toks rimtas psichologinis smūgis bangos komandai. Na taip, 3 įvarčiai per pirmą kėlinį, tai yra tikrai daug ir juos atžaisti antrojoje mačio dalyje būtų labai sunku ir 2 įvarčiai, žinoma, atžaisti bus sunku, tačiau belieka tik tikėtis. Ir standartinė situacija. Pavojingas smūgis ir kamuolys skrieja greta viršutinio virpsto. Iki pirmojo kėlinio pagrindinio laiko pabaigos lieka maždaug 2 minutės. Bei 1 ar 2 minutės, kiek pradės rungtynių arbitras. Nuo kamuolį netrukus nuo savų vartų išsmūgiuos Paulius Pocius. Bangos ekipos vartininkas šį sezoną demonstruojantis pakankamai solidų žaidimą. Ir ant atsarginių žaidėjai su Denis Komelčiks, labai jaunas vartininkas, kuris beigas abejonės turi progą mokytis iš labiau patyrusio Pauliaus Pociaus. Labai daug perdavimų pradedami atakas padaro Karabach futbolininkai. Tų perdavimų kur kas daugiau, ne jų tarkim daro bangos komanda. Susižaidimas tikrai aukščiausiame lygyje.
ir prieš rungtynių pradžią minėjome, jo Karabachai kaip yra techniška, pajėgi ir tikrai Europos lygio klubas. Po pirmojo kėlinio, manau, jog sutiksite su manimi. Kol kas taip ir yra. Karabachai tiesiog yra geresnė komanda aikštėje. Karabachai mušė du įvarčius ir pelnytai pirmauja rezultatu 2-0. O čia viena iš retų komandos klaidų, tačiau nepavyksta užsikabinti už kamulio. Bangos ekipos legionieriai. Ir dar viena pozicinė Azerbaidžiano ataka. Vukaras Nadirovas dabar nesuprato komandos draugo sprendimo. Ir nesportavo dešiniuoju kraštu, na, o pridėta viena minutė. Žaidimo stabdymų praktiškai nebuvo, tad arbitro sprendimas, žinoma, yra visiškai suprantamas. Bando keisti bangą atakos kryptį, tačiau kamuolys atiduodamas varžovams. Beje, per pertrauką niekur nepabėkite, o mano kolega Giedrius Vaitkevičius pamėgins surengti jums karštą interviu. Tiesiog laukia pirmojo kėlinio pabaigos. Karabachai ekipa net neina į puolimą, daug perdavimų savo baudos aikštelėje, savo aikštės pusėje. Ir viena iš paskutinių atakų pirmajame kėlinyje. Ir štai taip, aidė rungtynių arbitro švilpukas, skelbiantis apie pirmojo kėlinio pabaigą, kol kas rezultatų 2-0. Pirmojo Karabach. Ir grįžtame atgal į Gargždus, kur po pirmojo kėlinio Europos lygos, pirmojo kvalifikacinio etapo pirmose rungtynėse, Gargždų banga rezultatų 0-2. Nusileidžia Azerbaidžiano trečiai, pajėgiausiai komandai Karabach, o du gražus įvarčiai. Nieko nepakeisiu, tokia situacija yra, kokia yra, ir panašu jok iš karto. Po pertraukos daro vieną keitimą, Arminas Narbekovas, panašu jokį žaidimą. Netrukus įsilės 23-asis Gargždų komandos numeris Anatolijai Ostap. Ir prie manęs vėl prisijungia mano kolega Giedrius Vaitkevičius. Giedriu, galbūt trumpai primink apie įvykių seką pirmajame kėlinyje. Na ką, iš tikrųjų, ko gero atsiminti to pirmojo kėlinio nenorėtų, bent jau išmesti tas dvi atakas, kurios pasibaigė įvarčiais. Viena ataka baigėsi įvarčių po kontratakos, įvartis galima sakyti iš niekur. Šeštasis numeris Rašadas Sedigovas pasiuntė kamuolį į vartus. Na ir po to fantastiško grožio, ko gero įvartį pelnė dar vienas futbolininkas. Su tokiu pačiu vardu ir tokia pačia pavardė, labai įdomi. Taip, su tokiu pačiu vardu ir tokia pat pavardė. Tačiau tai jau yra kitas žaidėjas. 14-asis numeris Rašadas Sedigovas. Na ir žinoma, apmūdus tas įvartis tikrai gražus, tačiau ko gero, mums jis nėra toks gražus, nes įvartis, kaip sakoma, ne į tuos vartus. Norėjosi įvarčio į kitus vartus, tačiau jo nesulaukė. Man belieka tikėtis, kad antrasis kėlinys bus visiškai kitoks ir reikia tikėtis bent jau vieno bangos įvarčio, arba kaip sakė sirgaliai, kad bus dar 5 bangos įvarčiai. Rungtynių pradžioje su tavimi kalbėjome apie Karabach ekipą. Kas tai per futbolo siaubas? Pasakėme, jog tai yra stipri komanda, mokanti žaisti futbolą. Kokį įspūdį būtent Karabach komandos apskritai? Visas žaidimas pirmajame kėlinyje paliko tau. Na, Pauliu, ko gero, jau kažką ir sunku be pasakyti, tu jau liaupsinai ilgai Karabacho komandą. Tikrai puikiai žaidžia Karabachas. Žinoma, man imponuoja šeštasis numeris Rašadas Sedigovas. Jis yra visiškas komandos variklis, ko gero galima pasakyti taip, kaip ir minėjau, jau daugelis atakų kuriama per jį ir jis visur yra aktyvus, tiek abiejose kraštuose, tiek aikštės vidurėje, tiek giliau prie savų vartų, tiek atakoje ir jis tikrai išsiskiria ir ko gero savo įvartį jisai užsidirbo ir įmušė, nors žinoma gaila, kad tas įvartis krito ir galėjo galbūt įsimušti į savus vartus. Labai jau optimistiškai. Na, kalbant apie Gargždų komandą, aš pasakysiu taip, iki parungtyniauja labai kovingai, matos, jog vyrai yra susitelkę, susikoncentravę visus 100%. Čia dvikovai, tačiau meistriškumas yra šiek tiek žemesnį lygio. Ir žinoma, labai skaudus tie du įvarčiai. Sakyčiau, turėjo netgi geresnių progų pasižymėti Karabach komandą, nei tada, kai tos įvarčius įmušė. Vertinant apskritai, imponuoja labai, kaip rungtyniauja savo krašte Mikas Kura. Pakankamai neblogai aikštės viduryje darbuojasi Sergej Tatjafangas, kuris pirmojo kėlinio pabaigoje buvo ir įspėtas, o dar žinoma taip pat reikėtų pagirti Karolį Urbaitį ir Andrių Lipskį. Šie 4 žaidėjai yra lyg tam tikras Gargždų komandos motoras, na, o gynyboje kol kas pakankamai sėkmingai darbuojasi ir Mantas Zelmikas. Tiesa, kartais man
lieka toks įspūdis, jog šiek tiek trūksta drąsos. Gargždų komandai, tarkim atsidūrus futbolininkams vienas prieš vieną, Gargždų komanda dažniausiai tiesiog atiduoda kamuolį atgal, o neina į tas dvikovas. Pauliau, kaip tu jau pristatėjai, antrajame kelinėje aikštėje pasirodė 23-asis numeris Anatolijus Ostapas. Na ir kaip galėtų keisti žaidimas pasirodžius jam? Na, sunku pasakyti, aš manau, tai tiesiog tam tikras taktinis sprendimas, siekiant įnešti į žaidimą daugiau gyvumo galbūt. Aš manau, galbūt kažkaip situaciją galėsime labiau pakomentuoti šiek tiek vėliau, pamatę, kaip keisis tas visas išsidėstymas Bangos aikštėje. Tačiau tai yra be jokios abejonės, labiausiai patyręs apskritai Bangos futbolininkas ir tokiose rungtynėse. Aš manau, ta patirtis yra labai naudinga. Galbūt tai ir buvo priežastis, kodėl buvo pakeistas mano girtas Karolis Urbaitis. Būtent tai ir norėjau sakyti Pauliu, kad aikštės viduryje bus daugiau patirties, na, o dabar Bangos ataka padaigis. Nepavyksta susistabdyti kamuolio Mantui Gudauskui. Ir apžvelgiau pirmojo kėlinio statistiką į vartų plotą. Apskritai buvo smūgiuota 3 kartus, visus tuos 3 smūgius atliko Karabach ekipa. 2 kartus įmušė. Banga į vartų plotą nesmūgiavo apskritai, o šalia vartų statistika labai panaši. 1 smūgis prieš 3. Ostapas. Jo, perdavimas į kairę, čia spurtuoja berods Mikas Kūra. Karabachas kontroliuoja kamuolį, dabar jie niekur neskuba. Gynėjai kontroliuoja kamuolį, 14-asis numeris Rašadas Sadygovas, kurį jau minėjome. Ataka dešiniuoju kraštu, ji gali baigtis pavojingai, tikėsimės, kad viskas bus gerai. Na, o dabar smūgis 77-asis numeris Georgas Adamija. Ir sėkmingai pozicija pasirinko Bangos ekipos gynėjas, o jei nebūtų jo prie artimojo vartų kampo. Dar didelis klaustukas, kaipgi viskas būtų pasibaigę, tačiau pati ataka iš tiesų labai nebloga, perdamas iš aikštės gilumos į kraštą, žaidėjas pabėga, suaštrina situaciją ir galbūt pasilgsti tokių epizodų, tarkim, Gargždų komandos žaidime. Beje, be šių rungtynių. Štai taip, perima kamuolį Gargždų Bangos komanda. Spurtuoja legionierius 25-asis numeris Kalebas Ekvebo, jo smūgis vartus ir štai taip, gelbėja komandas vartus Bojanas Pavlovičius. Štai tokia proga surezgė Gargždų Banga ir 25-asis numeris Kalebas Ekvegbo. Aplodismentai jam. Štai taip, Pauliau, minėjai, kad Gargždų Banga dar nesmūgiavo į vartus ir štai taip, prašau, pirmasis smūgis. Labai pavojinga situacija. Vienu metu jau atrodė, jog pralaimėjo mikrodvikovą varžovui Gargždų ekipos palies. Paskui, man bent jau pasirodė, jog buvo smulki pražanga, jisai pasilyk ir sekundėjai sustojo. Tačiau pastebės, jog pražanga neužfiksuota, žinoma, žaidė iki galo, smūgiavo vartus ir bravo už tai. Jei nesmūgiuos, įvarčio tikrai neįmuš. Norėtųsi daugiau tokių atakų ir galbūt viena iš jų pasibaigtų mums visiems laimingai ir visi čia galėtume džiugauti, to ir laukiame šiandien. Nu, panašu, jog Marius Kazlauskas, o jau visai netrukus, pasirodys aikštėje Bangos komandoje ir jis keičia panašu, jog susižeidys komandos draugą. Mariana Horužį keičia Marius Kazlauskas. Atrodo, šlupčiadamas paliko aikštę Marijanas Horužis, tik reikia tikėtis, kad trauma nebus tokia rimta, kad jis praleis atsakomasias rungtynės Azerbaidžiane. Jis tikrai yra reikalingas ir jau nekartą minėjome, kad Marijanas Horužis yra vienas labiausiai patyrusių komandos futbolininkų. Marius Kazlauskas taip pat yra pakankamai patyręs futbolininkas. Ar bus labai įdomu stebėti, kokį vertas jis yra šiuo metu, kokia yra jo sportinė forma ir ar sugebės jis tinkamai pakeisti Marijaną Horužį, kuris, sakyčiau, bent jau savo skirtas minutes tikrai atidirbo, tikrai stengiasi ir buvo gana pastebimas. Rašadas Sadychovas savo bendravardžių ir bendrapavardžių ir kamuolys perduodamas atgal. Visiškai niekur neskuba Azerbaidžiano komanda. Žinoma, jiems ir nėra kur skubėti.
daug perdavimų savo aikštės pusėje, tikintis, jog išvilios vieną, galbūt du, galbūt net ir tris bangos žaidėjus, bei susikurs daugiau erdvės priekyje. O dabar bangos ataka kairiuoju kraštu. Keliamas kamuolys į baudos aikštelę. Reikia Pauliu pripažinti, kad kol kas Gargždų banga antrajame kelnie rungtyniauja tikrai simpatiškai. Žinoma, turint omenyje, jog varžovas iš tiesų pajėgus. Tas žaidimas kol kas džiugina, išskyrus tarkim tą vieną epizodą, kai varžovai buvo arti trečiojo įvarčio. Na ir puikiai suprantu, bangos ekipos žaidėjai, jog trauktis nėra kur. Atrodo 0-2 tokia situacija, jog tarkim tas 3-0 nieko daug nekeičia. O įmušus vieną įvartį, jau viskas pasikeistų iš esmės. Dabar gražiai, technika demonstruoja. O bangos ekipos legionierius ataka kairiuoju kraštu. Mikas Kura visiškai laisvas, gavo kamuolį, štai taip, veržiasi baudos aikštelė, jo driblingo sugebėjimai, tačiau nepavyksta pergudrauti Azerbaidžiano futbolininkų. Du Azerbaidžiano futbolininkai buvo šalia Miko Kuros. Vienas iš jų tai penktasis numeris Maksimas Medvedevas, o kitas berods septintasis numeris Namigas Jusifovas. Beje, be šių rungtynių vyksta dar visa eilė Europos lygos susitikimų ir kelis iš jų paminėsiu. Taigi Narvos Trans ekipa iš Estijos kol kas 56 minutę rezultatų 1-2 nusileidžia Makedonijos Robotniki. Elsborg 3-0 pirmauja prieš Folą, o Latvijos, kaimininės Latvijos ekipa Daugava Pilsdaugava 0-2, kol kas nusileidžia Norvegų Troms ekipai. Na ir pirmasis kelnys baiginėjęs ir Suomijoje, kur Honka susitinka su kita ekipa iš Estijos Nome Kaljų ir tenais kol kas 0-0. Galimybė kelti kamuolį baudos aikštelę. Mantas Gudauskas. Štai taip sužaidžia Mantas Gudauskas, išsiveržė į baudos aikštelę, tačiau per toli atsileido kamuolį Mantas Gudauskas, nors atrodė, kad išmaudė dabar net du azerbaidžaniečius. Gražiai prasimėtė kamuolį tarp dviejų žaidėjų, išsiveržė į baudos aikštelę, dėja šiek tiek per toli atleido kamuolį, tačiau tai vienas iš tų pavyzdžių, apie ką aš kalbėjau šiek tiek anksčiau, kad reikia galbūt drąsiau rungtyniauti, kai prieš tave yra vienas ar du žaidėjai, o nebūtina visada atmesti tą kamuolį atgal. Andrėjus Usačiovas nerizikuoja, nors atrodo šalia nebuvo varžovų, tačiau siunčia kamuolį tribūnas dėl viso pikto. Atsarga gėdos nedaro, kaip sakoma. Dabar atrodo stadiono vaikinukams ilgai teks ieškoti kamuolio. Na, o Azerbaidžiano komanda išmeta kamuolį iš šoninės linijos. 20-asis numeris Nedrimas Nedzipis su kamuoliu. Perdavimas komandos draugui ir šis kelia kamuolį baudos aikštelę. Tai daro nesėkmingai ir čia labai pagirtinai sužaidžia 13-asis numeris Mantas Gudauskas. Kaip patyręs vilkas atsitvėrė savo komandos varžovą ir štai taip atkovojo kamuolį Gargždų bangai. Ir iš pradžių maniau, jog Gudauskas smūgios kamuolį tiesiog toli į priekį, tačiau pasirinko labai protingą alternatyvą. Korpusą uždengė kamuolį, išsaugojo jį ir pakankamai sėkmingas epizodas. Ant žolės Kalebas Ekvegbo. Jis yra tas futbolininkas, kuris sukūrė pavojingiausią progą Gargždų bangos atakų. Jo smūgis į vartus buvo pavojingiausia ataka, kai tikrai savo meistriškumą teko demonstruoti Bojanui Pavlovičiui. Tiesa, toje situacijoje kamuolys skrido tiesiai į vartininką. Smūgiavo žaidėjas kairę koją. Tačiau smūgis yra smūgis, kaip sakoma. Stapas perdavimas Usačiovui, šis į kraštą čia. Neseniai aikštėje pasirodęs Marius Kazlauskas. Ir Mantas Zelmikas, Usačiovas. Į priekį. Čia gražiai sužaidžia Sienelė. Mikas Kura ir Anatolijus Ostapas, kurai šiek tiek pritrūksta šioje situacijoje greičio. Žinoma, kamuolys buvo per toli nusiųstas ir per daug varžovų buvo šalia. Dabar vėl ant žaliosios vėjos vienas iš bangos futbolininkų, atrodo šį kartą Anatolijus Ostapas. O dar būtų labai negerai, jei žaidėjas visai neseniai pasirodęs aikštėje, o būtų priverstas ją palikti. Medicinos personalas netrukus suteiks jam pirmąją pagalbą.
ir su neštuvais. Išbėga savo norė į aikštę, aš labai tikiuosi, jog tų neštuvų tiesiog neprireiks ir jiems teks grįžti atgal nuleidus galvas. Žinoma, labai apmaudus praradimas būtų Anatolijus Ostapas, kaip ir minėjai, jis neseniai pasirodė aikštėje, antrojo kėlinio pradžioje, na ir žinoma, jis yra futbolininkas, kuris neseniai kitėsi traumą ir dabar galbūt tai jam sutrukdė startuoti nuo pat rungtynių pradžios. Ir apskritai, tai būtų labai blogai ne vien dėl to, jog šis žaidėjas nebegalėtų tęsti rungtynių, bet pafilosofavus daugiau, tarkim, tektų atlikti ir trečiąjį kitimą ir tai jau mums praktiškai nebepaliktų jokių galimybių varijuoti situaciją aikštėje vėliau. O ant atsarginių žaidėjų suolo banga turi 77 numerį Denisą Komeleckį. Tačiau panašu, jog jau apsispręsta, kuris žaidėjas bus leidžiamas į aikštę ir tai yra ne bet kas, o saugas Gajus Kulbis, 8 numeris. Šastas jam parodyti save pakankamai greitas futbolininkas. Ir priverstinis, be jokios abejonės priverstinis keitimas. Daugiau keitimų banga atlikti šiose rungtynėse nebegalės. Aplodismentai štai taip aikštę paliekančiam Anatolijui Ostapui, susijėmęs už galvos Anatolijus Ostapas, žinoma, kenčia skausmą. Labai apmaudu, kad taip yra, žinoma, gaila ir dėl paties futbolininko ir gaila dėl to, kad jis nebegalės šiandien padėti savo komandai. Šiandien sužaidė vos 15 minučių. Toks jau tos futbolas, kartais jis būna labai negailestingas, o kartais tu jame triumfuoji. Šį kartą dėja Anatolijui Ostapui pasitaikė labai juoda diena. Stiprybės jam, o rungtynės tęsis yra aikštėje Gajus Kulbis. Galima tik paploti kartu su visais čia susirinkusiais ir galiais. Anatolijus Ostapas galbūt visiškai neišsigydęs traumos norėjo padėti savo komandai ir galbūt tai atsiliepė šiandien. Ir žinoma gaila, atrodo žaidėjas jau lyg ir atsistojęs ant kojų, pasiruošęs žaisti ir štai. Viena tokia situacija, kuri viską vėl pakeičia. Gargždų banga team. Keitimas Gargždų bangos komandoje. Vietoj 23 numerio Anatolijus Stap, aikštėje 8 numerio. Atgal perdėmas Bojanui Pavlovičiui, šis į priekį Rašadui Satichovui. Ir štai taip klysta Rašadas Satichovas. Vieną įvartį jau šiandien įmušė, galbūt reikėtų jam atkeršyti už tai ir... Tai buvo perdavimas tiesiai į varžovui, tačiau nieko iš to išpešti nepavyko. Čia perdavimas į priekį, šeštasis numeris Rašadas Sadykovas. Siuntė kamuolį į priekį, tačiau tiesiai Gargždų bangos futbolininkams į kojas. Keičiama atakos kryptis, baudos aikštelėje vos vienas žaidės, dabar jų jau daugiau, tačiau kamuolį perduoti baudos aikštelę, dabar ir situacija ir galimybė yra kur kas mažiau. Ir kova, kuri baigėsi mūsų iškia pražanga. Kartais atrodo, susidaro įspūdis, jog Karabach ekipoje rungtyniauja keli sprinteriai, nes bent jau situacijose, kai kamuolys būna šiek tiek toliau ir atrodo tiek nuo, yra vienodas atstumas tiek nuo kamuolio iki Gargždų ekipo žaidėjo, tiek iki Karabach ekipo žaidėjo. Dažniausiai prie kamuolio pirmieji atsidūrė būtent svečių ekipo žaidėjai ir kaip jau minėjome pirmajame kelinyje, Azerbaidžiane šiuo metu nevyksta. Tai yra ne sezono metas, tačiau bent jau fizinė kondicija. Šios ekipo žaidėjai yra išties stulbinamai gera. Žinoma, geras futbolininkas formą turi palaikyti ko gerą visus metus. Na, visus metus galbūt ir nebūtinai, tačiau kai ant nosis Europos lygos o rungtynės, tada tu tiesiog privalo ją palaikyti. Europos lygos rungtynės ko gero geriausia galimybė parodyti save. Čia 77-asis numeris Georgija Damija, jis su kamuliu 18-asis numeris Ilgaras Gurbanovas smūgėjo į vartus. Čia dar vienas smūgis. 25-asis numeris. Išbandė dabar mūsų vartininko budrumą. Tačiau Paulius Pocius su savo užduotimi susitvarkė tiesiog puikiai, bei nepaliko jokių prošvaisčių varžovams. Beje, jauniausias Karabako futbolininkas aikštėje yra Maksimas Medvedevas. Gajus Kulbis sėkmingai atitveria kamuolį korpusu, atlieka klaidinamą judesį ir išsaugo kamuolį savo komandai.
Padaigis išmes kamuolį iš šoninės linijos. Jo, perdavimas į baudos aikštelę. Čia Mikas Kūra, žinoma, žemas futbolininkas. Sunku jam kovoti galvą, tačiau šį kartą taip pat sėkmingai kovoja, bet varžovai buvo pajėgesni šį kartą. Na, kai kovojame antrajame aukšte, ūgis, žinoma, duoda pakankamai nemažai, tačiau labai daug lemia ir tai, kaip tu sugebi užsiimti tą situaciją prieš kovojant dėl kamuolio, kaip sugebi atitverti varžovo korpus ir kartais mažesni žaidėjai, tas oro dvikovas, laimi ir prieš aukštesnius. Na ir kalbant apie tuos jauniausius žaidėjus, taigi aikštėje Azerbaidžano komandos Karabach jauniausias žaidėjas, penktasis numeris Maksimas Medvedevas, gimęs 1989 metais, o ant suolo yra futbolininkas gimęs, du futbolininkai gimę 1992, tai yra antrasis numeris Gara Garajevas ir 23-asis Turalas Isgandarovas. Na, o bangos komandoje jauniausias aikštėje yra buvo 1990 metais gimęs Karolis Urbaitis. O dabar tų žaidėjai yra ne trys. Mikas Kūra, Mantas Gudauskas bei mūsų jau paminėtas Gajus Kulmis. Na, o ant suolo yra du futbolininkai gimę 1992, tai yra Denisas Komelskis ir Mindaugas Bitinas. Tačiau akivaizdu, kad jie savo šanso šiandieną tikrai nesulauks, kadangi trys keitimai jau atlikti. Ir skirtingi nei banga, Karabach ekipa kol kas apskritai. Jei neklystų, netliko nei vieno keitimo. Kaip sakoma, nugalėtojai sudėties nekeičia. O banga, atrodo, antrajame kelnėje rungtyniauja visiškai kitaip, nors kamuolį daugiau kontroliuoja komanda iš Agdamo, tačiau tiesiog neleidžia ramiai pradėti atakų. Karabach futbolininkams bangos žaidėjai bando naudotis spaudimą ir kai kuriuose situacijose pavyksta tą kamuolį perimti. Puikiausias pavyzdys štai ši situacija. Ir šiek tiek emocijų. Pasikarščiuoja Sergė Tatifangas, bangos futbolininkas ir jis. Jo, kivirčios atrodo su komandos lyderiu, Azerbaidžano komandos lyderiu, 77 numeriu Georgu Adamija. Keičiama atakos kryptis, perdavimas į dešinę. Neblogas perdavimas, galimybė smūgiuoti, tačiau smūgis neįtin vykęs. Ir Paulius Pocius be didesnio vargo gaudo kamuolį. Dabar labai gerai buvo atliktas perdavimas 20-ajam numeriui Nderimui Nenzipi. Jis bandė smūgiuoti, atrodo, iš eigos. Tačiau smūgis buvo neįtin sėkmingas, nors tikrai pavojingas, nes kamuolys šokinėjo žemę ir Pauliui Pociui nebuvo pats lengviausias grobis. 25-asis numeris Ansi Agoli ruošė išmesti kamuolį iš šoninės linijos, laukė teisėjo švilpuko, jo sulaukė ir meta kamuolį atgal. Čia Rašadas Satichovas. Ir labai akivaizdžiai matosi tendencija, jog vienai komandai kaip ir nėra kur trauktis, viena komanda turi eiti į priekį, o kita komanda visiškai patenkinta rezultatu ramiai. Atlieka daug perdavimų, per galvą, per kaklą neskuba į priekį. Ši komanda yra Karabachas, jie pirmauja rezultatu 2-0. Ir žinoma, jie rungtyniauja svečiuose pirmasis mačas, jaučiasi visiškai ramus. Galbūt dėl to ir nematome tiek atakų, kiek rungtynių pradžioje. Žvelgiant iš kitos pusės, džiugina tai, jog banga nepasiduoda ir tikrai kovoja. Perdavimas į priekį čia. Nesusistabdo kamuolio azerbaidžianietis, perima į bangos futbolininkai. Padaigis į priekį link Kalebo Ekvegbo. Perdavimas nebuvo pats sėkmingiausias. Ir apskritai bangos ekipos puolėjas pakankamai retai gauna kamuolį. Bent jau pasakyti, jog saugai maitina jį
šimtais kamuolių tikrai negalime. Kartą buvo sulaukęs savo šanso Kalebas Ekvegbo ir tai ko gero buvo pavojingiausia bangos ataka. Ir vienintelis smūgis į vartų plotą. Dabar atrodo visas žaidimas vyksta Azerbaidžano komandos aikštės pusėje. Banga tai perima kamuolį, tačiau jį čia pat praranda. Azerbaidžaniečiai atrodo niekur į priekį neskuba ir jie kontroliuoja kamuolį savoje aikštės pusėje. Žinoma, taip galima ir prisižaisti ir tikėkime, kad viena tokia galimybė bangos komandai ir pasitaikys, bent viena. Svečiai ramiai pradeda savo komandos ataką. Šiek tiek pavėluotas, tačiau rungtynių arbitro švilpukas. Skelbintis jok su kamuliu, dabar jau bus Gargždų banga. Padaigis. Į priekį, čia Gudauskas. Į centrą Kulbių, Kulbių. Gajus Kulbis, kokius technikos elementus dabar demonstruoja žiūrovams. Tiesa, ne iki galo. Suprato jį komandos draugas. Ir prarastas kamuolys. Tačiau bent jau šiek tiek. Daugiau teigiamų emocijų, kai matai štai tokius žaidimo elementus. Gajus Kulbis ką tik parodė, kad ir lietuviai moka žaisti technišką futbolą ir gali štai taip žongliruoti kamuolį ir apgauti ne vieną azerbaidžianietę. Anksčiau Gajus Kulbis atstovavo Vilniaus Vėtrai, ten taipogi. Dažniausiai kildavo ir žaidimą įsiliedavo nuo atsarginių žaidėjų suolelio, o bangoje ta situacija iš esmės yra tokia pati. Tačiau, jei išteina tada, kai reikia suaštrinti puolimą, dabar, aš manau, būtent tokia situacija ir yra. O čia trečiasis įvartis. Nei ką pridėti, nei ką atimti. Tiesiog gražus įvartis, 3-0. Ir tiek. Bet vėlgi, Pauliu, ko gero galima sakyti, įvartis vėl iš niekur. Čia Azerbaidžano komanda savoja aikštės pusėje, čia jau bangos aikštės pusėje smūgis į vartus ir įvartis, 0-3. Ir atrodo, jog tik dabar atliks pirmąjį keitimą. Azerbaidžiano ekipa. Bakhtiaras Sultanovas. Netrukus žengs į aikštę. Ir panašu, jog jis pakeis Vulgarą Gormanovą. Goal scored by Karabakh team. Player number 17. Vulgar. Vulgaras Nadirovas muša įvartį. Ir tai yra antrasis jo įvartis, vieną įvartį Vugaras Nadirovas mušė po kampinio. Štai taip, Gajus Kulbis atrodo nusiteikęs šiandien pademonstruoti, kad lietuviai moka žaisti futbolą, moka žaisti gražų futbolą ir bandė dabar nepasirengusi užklupti 99-ąjį numerį. Karabacho vartų sarga Bojana Pavlovičius. Bojanas Pavlovičius šiek tiek atrodo suglumo po tokio smūgio, bet vis dėlto jam kamuolį pagauti pavyko. Kur jau nesuglumsi, kai atrodo pirmauji 3-0 ir kažkoks lietuvis nusprendžia tavo budrumą išbandyti iš aikštės vidurio. Ir galų galia tas smūgis buvo tikrai ne pats prasčiausias. Kol kas teigiamai įspūdį palieka Gajus Kulbis. Bent jau jam esant priekyje žaidimas yra šiek tiek gyvesnis, šiek tiek daugiau. O judesio. O tiesa apčiopiamą rezultato tai neduoda, kadangi rezultatas yra 0-3. Apskritai, Pauliu, ko gero galima sakyti, kad banga šiandien tikrai nerungtyniauja blogai. Nelabai ko nusileidžia varžovams, tačiau visus tris įvarčius lėmė meistriškumas ir trys progos galima sakyti iš niekur. Tačiau tas progas iš niekur tokie futbolininkai kaip Azerbaidžiano komanda Karabakh išnaudos. Ir visi trys įvarčiai iš ties labai gražus. Kaip jau minėjo, įvarčiai iš niekur, tačiau galbūt ir ne visai teisinga frazė, dabar pavojinga situacija ir bravo mūsų ekipos gynėjai. Devintasis numeris po keitimo pasirodęs neseniai, kurį tu minėjai, Pauliau. Bakhtiaras Sultanovas buvo atsidūręs atakos maigalyje, tačiau Gargždų bangos gynėjai ir vartų sargas Paulius Pocius sužaidė šį kartą užtikrintai. Žinoma, žaidėjas yra kupinas jėgų, nori žaisti ir tai iš karto matosi. O varžovų vartininkas pradeda demonstruoti kabutėse meistriškumą, bent jau pastaruosiuose epizoduose sužaidė neįtin sėkmingai.
Matyti išmušė iš vėžių tas Gajaus Kulbio smūgis į vartus iš aikštės vidurio. Ir vėl su kamuoliu Gajaus Kulbis, klaidinami judesiai. Gajaus Kulbis pabandė sužaisti sienėlę, tačiau nesulaukė tikslaus perdavimo, tačiau čia pagirtinai žaidžia Bangos legionierius Serkė Tatefangas. Pražanga varžovams, čia kurtinantis švilpimas Gargžduose. Ir standartinė padėtis. Didžioji dalis Bangos ekipos žaidėjų baudos aikštelėje prie kamuolio Gajaus Kulbis. Panašu, jog šio žaidėjo pilna visur. O tiek puolime, tiek gynyboje, tiek ir atliekant standartinės padėtis. Siunčiamas kamuolys į priekį, tikrai. Neblogai sužaista standartinė situacija, tačiau panašu, jog kampinis nėra skiriamas ir su kamuoliu bus Karabach ekipos vartų sargas Bojanas Pavlovičius. Bojanas Pavlovičius yra serbas, jam 24 metai ir šiandien atrodo iki tų antro kelnio įvykių, kai Gajus Kulbis pabandė vartininko budrumą, Bojanas Pavlovičius rungtyniavo ko gero užtikrinti, nors žinoma darbo... Toks čia rungtyniavimas, kai neturi apskritai jokio darbo, tiesiog stovo vartose, galėjo dar ledų nusipirkti, suvalgyti, manau niekas nebūtų jam sutrukdęs to padaryti. Pavlovičius perdavimas Rašadui Satichovui. Ir po pertraukos, sakyčiau, banga. Atrodo pakankamai neblogai, bent jau varžovams tikrai nieko nenusileidžia. Aš tai viena iš tokių situacijų, be jokios abejonės pražanga ir manau, jog čia bus skirta ir geltona kortelė. O nutraukta pavojinga ataka? Ne, šį kartą atrodo rungtynių arbitras iš Islandijos. Torvaldas Arnasonas nesiryžta rodyti geltonos kortelės. Žinoma, tai tik Europos lygos atrankos turnyro pradžia, tad geltonos kortelės dar gali būti labai skaudžios ir per pirmasias varžybas gautos kortelės gali atsiliepti ateityje. Svečiai pradeda savo ataką, gražiai žaidžia sienelę, pavojinga situacija, galima atmesti kamuolį. Į baudos aikštelės vidurį, štai toks perdavimas ir ačiū Dievui, viskas baigėsi gerai. Na įdomiai, dabar sužaidė devintasis numeris Bakhtiaras Sultanovas, atrodo, kamuolys buvo siunčiamas jam tiesiai į kojas, tačiau nesitikėjo, ko gero šio perdavimo šis azerbaidžianietis polėjas. Buvo situacija, kai reikėjo šiek tiek anksčiau atlikti perdavimą, galbūt nesivežti iki baudos aikštelės vidurio pačiam žaidėjai, kiek anksčiau. Polėjas įkirtinėjo, jau baudos aikštelė ir tada buvo keletas sekundžių, kai gavus perdavimą, būtum atsidūręs vienas prieš vartininką. Agolė atgal, štai taip, komandos vartininkui ir štai čia. Aktyviai rungtyniaujantis legionierius Kalebas Ekvegbo. Paspaudė dabar varžovus Kalebas Ekvegbo. Tačiau tas spaudimas atrodo davė šiek tiek naudos, bet kamuolys atšokęs Deividui Padaigiui, Padaigis bandė nukreipti kamuolį iš labai toli, tačiau nenusisekė smūgis šiam gynėjui. Ir Bojanas Pavlovičius pastaruoju metu tikrai žaidžia pakankamai neužtikrintai, tuo reikėtų bandyti pasinaudoti, reikėtų kuo dažniau, kai tik yra šiek tiek erdvės bandyti, galbūt smūgiuoti į vartus, į vartų plotą ir ką ten žinai, galbūt vieną kartą to kamuolį jis ir nesugraibys. Sadigovas gražiai paduoda kamuolį į priekį sužaistą sienelę. Čia devintasis numeris Sultanovas. Vugaras Nadirovas kovoja iki galo, tačiau ta kova iki galo šį kartą rezultatų neduoda ir kamuolys atitenka bangai. Pabandė banga greitai pradėti ataką. Šių rungtynių arbitras sušilpė bei tiesiog pasako Gajui Kulbiui, jog kol aš nedaviau ženklo, takos pradėti negalima.
Padaigis. Dešiniajame krašte perdavimas Serkė Tatefangui. Ekvegbo. Kulbis. Ekvegbo spurtuoja ir atrodo nieko šalia jo nebuvo, tačiau nebuvo kaip įkišti kamuolį šiam puolėjui. Dabar Mantas Gudauskas buvo su kamuoliu ir nerado kaip perduoti kamuolį komandos draugui ne iš šio šalies. Nėra Azerbaidžiano. Ekipos futbolininkai matosi, tiesiog laukia rungtynių galo. Daug perdavimų labai. Ramus žaidimas. Galbūt to reikėtų pasinaudoti. Tiesa, vėlgi pažvelgus iš kitos pusės, iš šią situaciją, pradėsi per nelik daug. Jeigu skirti polimui, paliksi ir dvių gynyboje ir varžovai gali nubėgti į kontrataką bei įmušti įvartį. O kaip atakuoti? Šiek į pamoką, kokius įvarčius muša, mes jau matėme. Na, o jeigu kalbėtume apie bangos legionierius, tai yra Kalebas Ekvegbo, yra polėjas, gimęs 1988 metais. Jis yra gimęs Nigerijos mieste Onitišoje. 1,80 cm ūgio futbolininkas, štai taip, dabar jis spaudžia varžovą, 24 numerį Admiratelį. Na, gana tikrai aktyviai rungtyniauja Kalebas Ekvegbo, toks futbolininkas, kuris neduoda ramybės varžovų gynėjams, alsuoja jiems į nugarą. Dabar Ekvegbo, būtent ten žaliosios vėjos. Ir būtų tikrai negerai, jei šis futbolininkas nebegalėtų tęsti šių rungtynių, tada banga liktų dešimtyje, kadangi trys keitimai jau atlikti. Vienas iš jų, taipogi dėl traumos. Dabar antrasis numeris Gara Garajevas iš Karabako komandos pasirodo aikštėje. Jis keičia 20 numerį Derimą Nedzipį. Abiliamo Karabako komandoje. Vietoj 20 numerio Derim Nedzipį. Aikštėje antras numeris Gara Garaja. Kiek anksčiau aikštėje pasirodė Sultanovas, palieka tikrai neblogą įspūdį. Sakyčiau, netgi sustiprino galbūt Azerbaidžiano klubo žaidimą. Pamatysime, ar Gara Garajevas sugebės taip pat sėkmingai įsilieti į žaidimą, bei padėti savo komandai išsaugoti štai šią užtikrintą pergalę. Na, o tęsiant temą apie bangos. Legionierius Anatolijus Ostapas, kuris rungtyniavo 15 minučių antrajame kelnyje ir gavo traumą, yra iš Moldovos, saugas gimęs 1979 metais. Na ir Serkė Tatefangas yra saugas gimęs 1987. Ir jis yra iš Kamerūno miesto Akomo. Na ir Andrėjus Osačiovas yra futbolininkas žaidžiantis gynybos centre, tai yra futbolininkas iš Rusijos. 1986 gimęs ir 1,85 cm. O Gargždų banga puikiai supranta, ką reiškia garbingo žaidimo taisyklės, atiduoda kamuolį varžovams, bei šie. Lietai niekur neskubėdami pradeda dar vieną eilinę ataką. Agolį į priekį čia. Komandos kapitonas Rašadas Sadikovas žaidė kartu su 17 numeriu Vugaru Nadirovu. Du futbolininkai šiandien pelnė įvarčius, tačiau nepavyko jam šį kartą sureksti atakos, kuri pasibaigtų įvarčių. Laimė į mums, žinoma, džiaugiamės tuo. Na, o dabar jau bangos ataka. Ataka kairiuoju kraštu, Lipskis. Kura atgal Lipskiui. Tatefangas. Kulbis. Dažnai šiandien Kulbis atrodo rungtyniauja prieš kelis varžovus. Dažnai jam pavyksta juos apgauti, tačiau kartais, kaip dabar ir buvo šioje situacijoje, nepavyksta pergudrauti varžovų. Ir sekundį persikelkime kitus stadionus. Taigi Narvos Trans ekipa iš Estijos jau 1-3 nusileidžia Makedonijos ekipa ir Robotnikį. Elsborgas 3-0 triuškina Fola. Suomijos Honka 0-0 su Estijos Nome Kaliu kol kas ten 54-oji rungtynių minutė. Na, o Latvijos ekipa daug pilio daugo, va 0-3. Tiesiog namuose yra triuškinama Norvegijos ekipos Troms. Ekvegbo. Padaigis į baudos aikštelę ir štai čia. Nepavyksta vėl Ekvegbo. Serkė Tatefangas smūgis į vartus. Rodo, kad kampinis turėtų būti skiriamas. Jis ir yra skiriamas.
aplodismentai bangos futbolininkam, rezultatas 0-3, tačiau tikrai aplodismentai bangai ir štai čia visi susirinkę sirgaliai. Negailėdami savo rankų ploja bangos futbolininkams, jie tų aplodismentų tikrai nusipelno. Ypač antrajame kelinėje banga rungtyniauja tikrai sėkmingai, žinoma, Azerbaidžano komanda per daug nepersistengė. Rezultatas jiems yra juos tenkina, na, o dabar keitimas. Dešimtasis numeris Eminas Imamalievas pasirodo aikštėje. Jis keičia Georgiją Damiją, 77 numerį. Kulgis kelia kampinį, nesėkmingai tai daro. Ir uždirba kampinį Gajus Kulbis, drąsiai, aktyviai žaidžia jis, prieš tai neįtin sėkmingai. Pavyko pakelti kamuolį baudos aikštelę, antrasis šansas, galimybė reabilituotis. Kelia kamuolį Kulbis, sėkmingai tai daro ir smūgis į vartus ir Mantas Zelmikas. Smūgis galva. Labai gera situacija pasižymėti bangai, deja nepasisekė šį kartą kamuolys. Tiesiog surado vartininką, sakyčiau taip. Tačiau bangos žaidimas iš tiesų imponuoja. Į komandą visas rungtynės būtų žaidusi taip kaip po pertraukos, aš manau, ir rezultatas švieslentėje būtų visiškai kitoks. Prieš šios rungtynės Arminas Narbekovas sakė, mūsų tikslas yra kovoti už Lietuvą, atiduoti visą širdį aikštėje. Rezultatas 0-3, tačiau galiu pasakyti, jog tikrai gėdos šią šalį banga nedaro. Komanda kovoja, žaidžia neblogo lygio futbolą prieš ekipą, kurios biudžetas yra N kartų didesnis ir manau dėl to tiesiog reikėtų pasidžiaugti. Galų gale daugelį vaikinų, kaip jau minėjau, tai yra pirmoji patirtis tokio rango varžybos. Žinoma, banga kovoja, kaip ir minėjome, Pauliu, ne tik už savo miestą Gargždus, bet ir už visą Lietuvą. Padaikis dešiniuoju kraštu ir dar vienas kampinis. Na ką, galima sakyti, kad užspaudė varžovus bangos komandą. Gal netokie tie azerbaidžaniečiai ir stiprus, kaip mes kalbėjome. Pasirodo, jog banga gali žaisti ir gali žaisti labai sėkmingai. Ir sakyčiau, prie to iš tiesų prisideda ir keitimai. Visų pirma, Gajus Kulbis. Gajus Kulbio pilna visur, tiek aikštėje, tiek atliekant standartinės situacijas, kad ir dabar jis kėlė kampinį. Anksčiau tai darė labai sėkmingai, kai kamuolys buvo perduotas Zelmikui. Čia Rašadas Sadigovas sportuoja dešiniuoju kraštu, komandos kapitonas prieš kitą komandos kapitoną ir Andrius Lipskis žaidžia sėkmingai. Čia dešimtasis numeris neseniai aikštėje pasirodęs Eminas Imamalievas. Galimybė bangai kontratakuoti. Tatefangas. Greitai išsirikiuoja gynyboje Karabacho ekipos futbolininkai. Tačiau banga išsaugo kamuolį Kulbio, neblogas perdavimas į priekį. Ir kasgi bus pirmas prie kamuolio, prie jo dėjo varžovas. Na, Tatefangas pasirodė šį kartą, atrodo, kad yra greitesnis už varžovą, tačiau visgi varžovas buvo arčiau kamuolio, tai yra Garajevas Kulbis. Gajus Kulbis šiek tiek persistengė. Tik ką buvusioje situacijoje ir pabaigoje gana grubiai sužaidė prieš varžovą, siekdamas tikrai neblogo jamą, tiesiog bandinamas pasiekti kamuolį, tačiau panašu jog. O ne, vis tik reikia medicininio personalo pagalbos žaidėjai. Na, manau, jog tai elementari vaidyba. Rungtynių pabaiga komandai lyg ir nieko nereikia, reikia rezultatas tenkina, kodėlgi nepagulėjus ant žemės ir nepavaidinus, o kad labai skauda, kad ajajai kaip mane muša. Kaip be būtų, vaidyba yra futbolo dalis ir jos, ko gero, iš futbolo neatimsime. O kartais taip norėtųsi. Ir artėja, nenumaldomai artėja šių rungtynių pabaiga. Priminsiu, jog Liepos 7 dieną vyks atsakomasis mačas Baku. Tai yra dvikova, vyks jau po savaitės. Bus sunku, tačiau reikia kovoti ten. Visiems vaikinams tai galimybė parodyti save. Parodyti ne tik tai Lietuvai, ne tik Azerbaidžanui, tačiau ir visai Europai. O žaidėjas lyg niekur nieko jau pasiruošęs žengti į aikštę. Tad greičiausiai atspėjame, tai buvo vaidyba. Dabar Mantas Gudauskas kovoja su varžovu. Kovoja nesėkmingai ir vėl toliau azerbaidžaniečiai kontroliuoja kamuolį. 25-asis numeris Ansi Agoli. Neblogas perdavimas, pavojinga situacija. Vienas prieš vieną ir 0-4.
Devintasis numeris Bakhtiaras Soltanovas. Nulis keturi panašu, jog tai jau yra viskas. Rungtynės Baku veikiausiai bus tik simbolinės. Tačiau vaikinai, manau, jog vis tiek norės galbūt revanšuotis. Bent jau tam tikrą prasme įrodyti, jog gali žaisti tokio lygio futbolą. Aš manau, gera pamoka, pamoka, iš kurios reikia pasimokyti. Beje, po šių rungtynių tiesiogiai transliuosime spaudos konferenciją, tad niekur nepabėkite. Kaip, Pauliau, manai, ar tas rezultatas 0-4 atspindi rungtynės ar ne? Aš manau, kad aš žengsiu į aikštę, Giedriu. O jei rimtai, manau, banga nenusipelnė. Štai tokio sutriškinimo. 0-2 aš pripažįstu. Tai būtų normalus rezultatas, kadangi Karabachas didžiai rungtynių dalį atrodė geresnė komanda. Tačiau tikrai ne 0-4. O dėja, įvarčiai lyg iš niekur atrodo vėlgi. Banga buvo užspaudusi varžovus, kelis kartus tikrai galėjo pasiūsti kamuolį į vartus. Na ir štai taip, žaidėjas išbėga vienas prieš vieną, puikiai atsitveria korpusu varžovą ir įmuša įvartį. 4-0, o nei ką pridės, o nei ką atims. Toks jau tas futbolas. Beje, dar kartą norėčiau padėkoti šios translacijoms remėjams Neo Group, Fortis Energy bei Litana ir taip pat žinoma visiems kitiems, kurie remia futbolą bei remia šių rungtynių transliaciją. O po dvikovas taip pat. O jūsų lauks ne tik spaudos konferencija, tačiau ir mano kolegos Giedriaus Vaitkevičiaus karštas interviu su kuriuo nors žaidėju ar treneriu. Galimybė kontratakuoti bangos komandai, perdavimas lyg ir į laisvą erdvę, tačiau ten nebuvo nei vieno žaidėjo. Ir prie kamuolio pirmasis Azerbaidžiano ekipos futbolininkams 25-asis numeris Ansija Goli. Vienas iš dviejų atstovų iš Albanijos nacionalinės futbolo rinktinės. Laukia tiesiog arbitro Šilpuko. Azerbaidžiano komanda. Darbas čia tikrai padarytas, 4 įvarčiai įmušti svečiuose, nepraleistas nei vienas, labiau nei rimta. Paraiška patekimų į kitą etapą, o antrame etape šios poros nugalėtojo, veikiausiai Karabach. O klubo lauks Farerų salų, komandos barjeras. Daug erdvės paliekama aikštės viduryje. Dar viena pavojinga situacija, tačiau šį kartą tiesiog bravo Pauliui Pociui, kuris padarė viską, jog savo tvirtovę išsaugotų sausą. Tipinis Karabach ekipos žaidimo pavyzdys. Ilgai suka kamuolį, atlieka daug perdavimų ir galų gale atiduoda vieną perdavimą, kuris suaštrina visą situaciją. Dar viena tokia pati situacija, vienas prieš vieną. Klaidinamas judesys, smūgis. Laimiai šį kartą virš vartų, tačiau panašu, jog bent jau bangos ekipos gynyba visiškai subirėjusi. Laikinai iš esmės psichologiškai yra palūžę. Atrodo kovoja, atiduodi visas jėgas, esi arti. To, jog sušvelnintum rezultatą ir šia tau, kad nori. 0-4. Beje, pridėtos 3 minutės, tad jau po 3 minučių šios rungtynės turėtų baigtis. Kamuolį į žaidimą grąžins Paulius Pocius. Ir vėl atiduodamas kamuolys varžovams. Reikėtų labiau saugoti kamuolį. Keičiama atakos kryptis. Su kamuoliu Vugaras Nadirovas. Šiek tiek pristabdo, atiduoda kamuolį atgal. Ir rami pozicinė ataka. Vien šios atakos metu 2 kartus pakeisti flangai, kuriais vyksta ataka. Dabar žaidžiama viduryje. Vienas du prisilietimai prie kamuolio maksimum. Ir iš karto atiduodamas kamuolys. Čia geras perdavimas, pavojinga situacija. Tačiau banga sugeba apsiginti. Ir čia pavojingas žaidimas, be jokios abejonės. Bando apeliuoti į rungtynių arbitrą Sergė Tatjafangas. Tačiau teisėjas viską matė puikiai ir viską užfiksavo teisingai. Aktyvus
32 bangos numeris Sergio Tadiafangas. Spaudžia varžovus, nesiruošia nuleisti rankų. Tolimas perdavimas į priekį. Su kamuoliu varžovai. Gražus klaidinamas judesys. Ir perdodamas ramiai kamuolys atgal. Niekur neskuba. Karabacho futbolininkai. Šiandien jie savo jau pasiekė. Ir pirmas blynas. Bangai šiek tiek prisvilęs. 0-4. Istorinė diena, ne pats geriausias rezultatas. Tačiau žaidimas tikrai nebuvo tragiškas, tikrai nebuvo į vienus vartus. Tačiau futbolas kartais būna nesąžiningas. Ir aidi finalinis rungtynių arbitro švilpukas, skelbiantis, jog šias rungtynės rezultatų 4-0. Laimėjo Karabacho ekipa.